Sveiki, su jumis šiandien žaidžia Čiau Čiau. Šiandien aš sugalvojau pažaisti Happy Wheels, nes gan man patinka Happy Wheels. Įdomus žaidimas, juokingas, gal ir jums patiks labai. Ką galime pradėti? Galime eiti ir visi. Čia. Nemėgim. Ką? Pradėm nuo pirmą, minigame special. Žodžiu, kas čia toks apidėlė? Jūn animumo. Ant, mano pasirinko šimtį. Ką pasie? Šitą mano seniuką. Vau. Nu. Lei. Yeah. Jei, level up. O, šitą nemėgstu. Nerimas. O, va. Oi, ne. Mes atliešamės. Krentam. Tai čia lipam. Level 3. Tarkam iš. Opa. Easy. Arba. Yeah. Fuu, buvo prieš finisą. Jei. Arai. Crossbow šiuo. Oh, wow. Geras. Press the space to start. Shoot with the speed 1 second to reload using I'm. Hold shift and laser sight. What the fuck? Ooh. Wow. Aš man tokį pakelmą, koskį. Ir negaisų vyną. Va, geriau rokin metą, ne pažaisti. Va. O, jau sulyžiu. Vau, šitas geras. Va, bet pas mane neveikia. Gero vyna. Va, šitas vyna. Nu, ne, kiau. Ah, shit. Labai bad. Ah, ok, not bad. Libis, oh my god. Help, damn. What's up? Yeah, bitch. That's like a man, dude. What's up? Minigames, dude. Don't die. Oh, wow. Štai bus. Wow. Žinokit, jeigu skris jimis skardai, tai paslėpkit po kėdėm. Po stalui po kėdėm. Tu, kai užkis. Come on. Yes. Freeze fall. Bilard, 5, 4, 5, 6. Nu. Ding. Ši koinsų nori. Dar, dar. Jei. Daug būčiau. Dar. Facebook. Aaaa, šitas Facebook. Dar, bomba. Weeb. Ne, lūžo koja. Ai, jis. Bye-bye. Oh my god. Ragas. Kūnas, nu... Nu, ko... Kūnas, nu... Atsiskyręs. O galiu kojas yra.
Vamos ver como que eu te meto nesse caso. Faia! Ovo što se grozba. Tu! Bomba! Leko koja! Bomba, bomba, bomba! Je! Bomba, bomba! Kojens? Wow! Što si... Ja razbavao. Matrix. Hello to the Matrix! Ne, teď nepasu do vás, lidi těbe. Neměš do vás. O, nepadem. I... I win. Little Justin Bieber style. Oh, little motherfucking Justin Bieber. Ball of fire. Good girl. Ball of fire, you know. Ah, just here. Stay on fucking. Alright. Get the fuck out of my way, motherfucker. Dude. Fucking yeah! Like. Wow! Not bad. Not bad. Fucking little piece of shit. Get out of my fucking. Ooh! What bar? Ou chega essa aqui, chega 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 aqui. Aha. People's medicine. Dá pra poder isso ticklish então. E vê isso. Backflip, motherfucker! Like a pro. Oh wow. Galera, já não vai. Como nisso não mostra? Motherfucker! No, this is a second channel. Yeah. Like a pro, motherfucker? Like a pro, motherfucker? Oh my! Look at me. Bye bye. Bye bye. Wow, like a pro. What just did you like? Ir būtent ta vieta, tas laikas. Na, grįž. Aina, ką jaučia? Bet neturiu žodžių. Gerai viskas. Štai veikiau. O, dar du jau turės. Wow, dar labai negalės vos įskleis, o šiandien kistu. Wow. Dar galiu, varyk, varyk. Ką, iš tikrųjų šiandieną galiu baigti, nes man čia toli aš nenueisiu. Ką, susitiksim kitam video. Vienas žodžiu, laikinkit, prenumeruokit.